Dievo ramybė jums, brangieji, aš jūs visus sveikinu mūsų kanale ir šiandien noriu dar kartą kreiptis į jūs dėl neįtikėtinų pasaulyje vykstančių įvykių. Noriu jūs įkvėpti, suteikti nors kiek vilties, kad mes jokių būdų nesiblaškytume, matydami visą tai, kas vyksta aplinkui mus. Taigi, iš tikrųjų, kada žiūriu visus šios įvykius, tai jaudina, stebina, kad visas pasaulis apie tai kalba, kad visas pasaulis įtrauktas į šią kovą su koronavirusu. Todėl daugelis netikinčių žmonių, žvelgdami į tai, sako, jau viskas galas, atėjo pasaulio pabaiga. O tikintieji, kurie skaito Bibliją, randa raštuose tekstus, kurie kalba apie vieną ar kitą įvykį ir sako, taip, tai ženklas, iš tikrųjų atėjo paskutinis laikas, tuoj ateis Kristus, tai jau negrįžtamų procesų pradžia mūsų žemėje. Brangieji, aš prašau jūsų nepalaikyti mane žmogumi, kuris bando kažką iškraipkyti rašte, bet prisiminkite tai, kas buvo prieš 100 metų. Prieš 100 metų mūsų planetoje, ypač Europoje, siautė taip vadinamas ispaniškas gripas. Tai vyko 1918 metais. Jeigu dar atsižvelgti tai, kad ką tik buvo pasibaigęs pirmasis pasaulinis karas, įsivaizduokite tuo metu gyvenusių žmonių nuotaikas. Nenustepčiau, kad tuo metu daugelis netikinčių manė, kad atėjo pabaiga. Nenustepsiu, jei dauguma tikinčiųjų, kaip ir šiandien, ieškojo tekstų rašte ir situacija, kurią šiandien nagrinėjom ir kurioje esame, nenauja. Antras laiškas tesalonikiečiams, antros skyrios 1-2 eilutės. Mes prašome jūs, broliai, dėl mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus ateimo ir dėl mūsų surinkimo pas jį, nesiduokite taip greitai nukreipiami nuo sveiko proto ir įbauginami ar dvasia, ar žodžiu, ar neva mūsų parašytų laiškų, esą Kristaus diena jau atėjo. Pasirodo, apaštalo Pauliaus laikais buvo tos pačios tendencijos kaip ir šiandien. Buvo žmonės, kurie sakė, ateina Kristaus diena. Pažiūrėkime, kaip apaštalas Paulius išsprendė šią problemą. Skaitome sekančias eilutes. Tegul niekas jūsų neapgauna kuriuo nors būdu. Pirmiau turi ateiti atkritimas ir būti apreikštas nuodėmės žmogus, pražūties sūnus, prieštarautojas, kuris išaukština save prieš visą, kas vadinama dievu ar garbinama, ir pats sėdasi kaip dievas dievo šventykloje, rodydamas save esant dievą. Ar neprisimenate, jog aš tai sakiau jums, tebe būdamas tarp jūsų? Atkreipkite dėmesį, kad Paulius visas šias aplinkybės aiškino kviesdamas brolius žvelgti į Biblijos pranašystę. Tai padarykime šiandien ir mes. Mato Evangelijos 24 skyrius. Tai ypatingas skyrius, kuriame aprašyti paskutinio laiko požymiai. Jau skaitėme nuo 1-7 eilutės. Ten parašyta, kad žemės drebėjimai, karai, epidemijos ir badas – tai ne pabaiga. Brangiai, tai kad mes gyvename tokiu laiku, nėra ženklas to, kad tuoj ateis galas. Prašau jūsų, dar kartą perskaitykite šias eilutes ir atkreipkite dėmesį viešpaties žodžius. Tai dar ne galas. O jei tai ne galas, tai kas tai? Tame pačiame skyriuje skaitome toliau. Evangelijos pagal Matą 24 skyriaus nuo 9-14 eilutės. Čia parodyta kita požymio grupė, į kuriuos turime atkreipti dėmesį. Tada jūs atiduos kankinti ir žudyti. Jūs būsite visų tautų nekenčiami dėl mano vardo. Daugelis pasipiktins, vieni kitus išdavinės ir vieni kitų nekęs. Atsiras daug netikrų pranašų, kurie daugelis suvedžios. Kadangi įsigalės neteisumas, daugelio meilė atšals. Bet kas ištvers iki galo, tas bus išgelbėtas. Ir bus paskelbta šį karalystės evangeliją visame pasaulyje, paliudyti visoms tautoms. Ir tada ateis galas. Šios ištraukos raktinė frazė, kuris atskiria ją nuo prieš tai esančio teksto, būsite visų tautų nekenčiami dėl mano vardo. Persekėjimai vyksta visada. Šiandien pas mus to nėra, kitoje vietoje yra. Pasižiūrėkite, kokios aukos patiriamos dėl Kristaus islamo pasaulyje. Apie tai labai daug informacijos. Bet tai lokalu, tai ne tai, apie ką čia kalbama. Eilutės nuo 9 iki 14 apjungtos į vieną grupę, kalba eina apie ypatingą laiką, kada visos tautos, kada tai bus išsiaiškinsime kiek vėliau, mūsų nekęs, persekios, žudys.
daugelis pasipiktins. Kristus perspėja, kad daugelis pasipiktins, daugelio meilė atšals, bet tai įvyks vėliau. Žiūrėkite, šio įvykio, šio laikotarpio metu įvyks tai, kad Evangelija bus paskelbta visoje žemėje, paliudyti visoms tautoms. Ar jūsų nestebina šis faktas? Iš vienos pusės ateis toks laikotarpis, kada visame pasaulyje visi susivienys prieš tikinčiuosius ir juos persekios, ir daugelis pasipiktins. Bet bus tokių, kuriuos ves Dievo dvasia, ir Evangelijos žinia bus paskelbta. Ne per interneto tinklą kaip dabar. Tai vyks visiškai kitaip. Tai vyks su Dievo jėga, panašiai kaip 121 apaštalų bažnyčios žmonių tapo viso pasaulio drumstėjais. Kai bus pagyvensim, pamatysim. Dievas žino. Turime žinoti tik vieną. Laikas, kuriuo mes dabar gyvename, netitinka to, ką pasakė Kristus sakydamas, kad bus galas. Mes gyvename, kada vietomis yra karai, kada yra badas, epidemijos arba marai ir žemės drebėjimai. Tai ne galas. Mes turime laukti momento, kada prasidės kažkas globalaus, kada visas pasaulis sukils prieš ištikimą sielą. Ko šiandien bijoti, dėl ko panikuoti? Žmonės sėdi namuose, šilumoje, ačiū Dievui tikiuosi skaito Bibliją. Valstybės jais rūpinasi, kad nesusirgtų. Kaip galima šios įvykius pavadinti pabaigos praeičia to, kas aprašyta Mato Evangelijos 24 skyriaus nuo 9 iki 14 eilutės. Todėl nepulkite į paniką, nepergyvenkite. Mes šiandien pabandysime pažvelgti į Biblijos pranašystes. Nesigilinsime į šiuos klausimus, bet tarsi iš paukščio skrydžio aukščio pasistengsime pamatyti pagrindinę turinčią įvykti įvykių liniją. Visų pirma, šiandien daugelis sako, juk prasidėjo paskutinis laikas. Noriu daugelį nuvilti ar įkvėpti, kad nepergyventumėte. Paskutinis laikas prasidėjo žymiai anksčiau. Kada žiūrime į Biblijos pranašystes, ypač į Danieliaus knygą matome. Danieliaus 8 skyriaus 14 eilutė. Jis man sakė, 2300 vakarų ir rytų, po to šventykla vėl bus apvalyta. Apreiškimo knyga šį laikotarpį varodo tokiais žodžiais. Apreiškimo knygos 14 skyriaus 6-7 eilutė. Ir aš pamačiau kitą angelą, lekiantį daugaus viduriu, turinti amžiną evangeliją, kad ją paskelbtų žemės gyventojams, kiekvienai giminiai, genčiai, kalbai ir tautai. Iššaukė galingų balsų, bijokite Dievo ir atiduokite jam šlovę, nes atėjo jo teismo valanda. Šlovinkite tą, kuris sutvėrė dangų ir žemę, jūrą ir vandens šaltinius. Teismo pradžia ir yra paskutinio laiko pradžia. Mes tikime, kad šventyklos apvalymas, tai senovinis simbolis, kuris buvo žemiškoje šventykloje. Jis vyko apeiginių metų tarnavimų pabaigoje. Jūs žinote, kad žydai kiekvienais metais atlikdavo vieną ir tą patį tarnavimą. Šventyklos apvalymo metu būdavo vienas svarbus įvykis. Visų žmonių nuodėmės, kurios buvo įneštos į šventyklą, būdavo uždedamos ant atpirkimo ožio. Tai ir buvo šventyklos apvalymas. Iš tikrųjų, ten buvo labai švaru, tai buvo šventa vieta. Bet išgelbimas atliekamas pernešant nuodėmes. Jūs atgailavote, sukruovėte nuodėmes ant Kristaus kaip aukos. Kristus įėjo į šventyklą, pernešė jas į šventyklą. Dabar reikia, kad šios nuodėmes būtų perkeltos ant to, kuris provokavo mus nusidėti. Todėl pirmojo angelo žinia ėmė skambėti prieš pat 1844 metus. Bet mes kaip adventistai tikime, kad 1844 metais Kristus įėjo šventų švenčiausioje ir tada prasidėjo tas laikotarpis, kurį mes dabar vadiname paskutiniu laiku. Kodėl jau 150 metų Kristus ten yra? Atsakymą matome šventajame rašte. Apreiškimo knygos 7 skyriaus nuo 1 iki 3 eilutės. Po to aš regėjau keturis angelus stovinčius keturiose žemės kampuose, laikančius keturis žemės vėjus, kad vėjas nepūstų nei žemėje, nei jūroje, nei medžius. Ir išvydau kitą angelą, pakylantį nuo saulėtekio, turinti gyvojo Dievo antspaudą. Jis šaukė skardžių balsų keturiems angelams, kuriems buvo duota kenkti žemėje ir jūrai. Nekenkite nei žemėje, nei jūrai, nei medžiams, kol nepaženksinsime antspaudų savo Dievo tarnų kaktas. Prašau jūs atidžiai pažvelgti šį tekstą. Čia parašytas šis svarbus žodis kol. Kol Dievas neapspręs mūsų padėties,
kol mes nebūsime užantspauduoti kaip Dievo tauta, kad jis galėtų perkelti mūsų nuodėmes ant šetono, šis gyvenimas tęsis. Mes nežinome kiek, mes nenustatinėjame datų, bet mes sakome, brangiai, būkite pasiruošę šiandien, būkite labai atidus ir atsargus, negalvokite, kad negreitai ateis mano šeimininkas. Juk jau 150 metų Kristus yra šventų švenčiausiai. Kada tai vyks, kada bus uždėti antspaudai ant aukščiausiojo Dievo tarnų kaktų, tada ir prasidės paskutiniai laikai, galima pasakyti, negrįžtami šiam pasauliui. O iki tol viskas vyks kaip yra. Tai bus marai, tai yra epidemijos, bus žemės drebėjimai, situacija sudėtingės, gyventi bus vis sunkiau, bet gyvenimas tęsis, kadangi neįvykdyta svarbiausia sąlyga – ištikimų sielų užantspaudavimas. Kodėl tai svarbu? Kodėl dabar apie tai kalbame? Sako, kad jau dabar prasidėjo mažasis suspaudimas. Biblijoje nėra tokio išsireiškimo kaip mažasis suspaudimas. Jis sugalvojo teologai, pamokslininkai. Mes tai sugalvojame tam, kad būtų patogu atskirti vienus įvykius šventajame rašte nuo kitų, kurie įvyks laiko pabaigoje. Pažvelkime į tą patį 24 Evangelijos pagal Matą skyrių, nuo 20 iki 22 eilutės. Bet melskitės, kad jums netektų bėgti žiemą ar per sabatą. Tuomet bus didelis suspaudimas, kokio nėra buvę nuo pasaulio pradžios iki dabar ir kokio daugiau nebebus. Ir jeigu tos dienos nebūtų sutrumpintos, neišsigelbėtų ne vienas kūnas, bet dėl išrinktųjų tos dienos bus sutrumpintos. Prieš aiškindami šį tekstą noriu atkreipti jūsų dėmesį į Evangelijos pagal Matą 24 skyriaus struktūrą. Žiūrėkite, laikas, kuriuo mes dabar gyvename, pavaizduotas nuo 1 iki 7 eilutės, kur pavaizduoti įvykiai, apie kuriuos parašyta, tai dar negalas. Po to, kai kas įvyks, apie tai tuoj pakalbėsime ir prasidės kiti įvykiai, aprašyti nuo 8 iki 14 eilutės. Šį laikotarpį mes sąlyginai vadiname mažuoju suspaudimu. Visas pasaulis susivienęs prieš krikščionis, bus persekiojimai, tai yra nelaimė bus, bet ji bus maža palyginus su tuo, kas bus ateityje. Persekiojimai buvo visada, krikščioniui buvo sunku visada, tik nedideliais laikotarpiais buvo atokvėpis. Bet tai, apie ką tik perskaitėme, trečias etapas, apie kurį tuoj pakalbėsime, tai nuo 20 iki 22 eilutės. Kristus sako, kad tai bus didžiulis suspaudimas. Atkreipkite dėmesį, čia neparašyta, kad kažkas kažką persekios, ne dėl to bus ši nelaimė. Čia neparašyta, kad kažkas kažką žudys ar žiauriai kankins ir dėl to liūdės. Kažkas čia turi vykti. Mūsų užduotis šiandien – išsiaiškinti šiuos įvykius. Apreiškimo knyga mums padės. Perskaitykime apreiškimo knygos 7 skyriaus nuo 13 iki 17 eilutės. Tuomet vienas iš vyresniųjų tarė man, kas tokie yra ir iš kur atėjo tie, apsivilkę baltais drabužiais. Aš jam atsakiau, viešpatį, tu žinai. Ir jis man tarė, jie atėjo iš didelio suspaudimo. Atkreipkite dėmesį, parodėta grupė baltais drabužiais, kurie atėjo iš didelio suspaudimo, apie ką mes ką tik perskaitėme Evangelijoje pagal Matą. Matote, kokia šventojo rašto harmonija, vadinasi, mes einame teisingų kelių. Jie išplovė savo drabužius ir juos išbalino avinėlio kraujyje. Todėl jie yra prieš Dievo sostą ir tarnauja Dievam dieną ir naktį jo šventykloje, o sėdintys į sostę išskleis ant jų savo padangtę. Jie daugiau nebelgs ir nebetraukš, nebekepins jų saulė, ne jokia kaitra. Nors avinėlis, kuris sosto viduryje juos ganys ir vedžios, prie gyvųjų vandenų šaltinių, ir Dievas nušluostis kiekvieną ašarą nuo jų akių. Jau šioje ištraukoje mums parodyta, koks tai bus suspaudimas, koks tai bus laikas, iš kurio ateis šie užantspauduotieji 144 tūkstančiai. Alks, trokš, kepin saulė. Tai nuoroda ir 7 paskutinės negandas. Išeitų, kad didysis suspaudimas kaip konkretus laikotarpis prasidės, kada bus negandų laikotarpis. Matome atitikimus, kad tai žmonės, kurie atėjo iš didelio suspaudimo, kada jie išgyveno negandų laikotarpį. Vėliau patiksinsime, kaip ir dėl ko tai vyksta. Noriu atkreipti jūsų dėmesį tai,
kad šie žmonės baltais drabužiais tai ta didžiulė daugybė septintame apreiškimo skyriuje, kuriuos pamatė apaštalas Jonas. Aš anksčiau galvojau, kad yra 144 tūkstančiai, tai atskira grupė, o po to didžiulė daugybė, apie kuriuos taip pat kalbama apreiškimo knygos septintajame skyriuje. Bet kada skaitome kontekste, kada apaštalas pamatė šią didžiulę daugybę ir paklausė jį lydinčio, kas tai, tai apie juos pasakyta, kad tai tie, kurie atėjo apsirengę baltai ir jie atėjo iš didelio suspaudimo. Ir tai 144 tūkstančiai. Aš matau, kad šis tekstas kalba būtent apie juos. Kodėl ir ką jie ten išgyvens, kaip kad prireikė juos išskirti į atskirą grupę. Pasiaiškinkime, apreiškimo knyga mums duoda atsakymą. Apreiškimo knygos 14 skyriaus 3 eilutė. Jie giedojo naują giesmę priešais sostą, keturias būtybes ir vyresniuosius. Ir niekas negalėjo išmokti tos giesmės, išskyrus tuos 144 tūkstančius atpirktus į žemę. Šioje ištraukoje parašyta, kad 144 tūkstančiai gieda ypatingą giesmę, kurios niekas iš gyvenančių žemėje negalėjo išmokti. Giesmės apreiškimo simbolikoje nurodo į patirtis. Tai simbolis, nurodantis į patirtis. Senovėje, kada nebuvo interneto, nebuvo įrašančių renginių, jeigu žmogus išgyvendavo kokią nors patirtį, jį išgelbėdavo viešpats, žmonės kūrė giesmes, jos išlikdavo, buvo perdodamos iš kartos į kartą. Pavyzdžiui, psalmių knyga. Ten užrašytos Jasapo, Dovido, Saliamono, Mozės patirtis. Tai jų giesmės, jų patirtis. Kada skaitome apreiškimo knygos 14 skyrių parašyta, kad 144 tūkstančiai, kurie pragyvens suspaudimo laiką, pragyvens bado, troškulio ir karščio laiką, jie įgis tam tikrą patirtį, kurios niekas neturėjo. Kad suprastume, kokia tai patirtis, kreipkimės į mūsų laikų pranašę Eleną White ir perskaitkime ištrauką iš Didžiosios kovos. Yra tokia labai svarbi knyga – Didžioji kova. Originalo 649 puslapis. Tai didelė citata, bet perskaitysiu ją visą. Krištolo jūra, nusidriekusi priešai sostą, atrodė tarsi stiklo jūra sumaišyta su ugnimi. Tokia tviskanti yra dėl Dievo šlovės. Prie jo susirinko minė žmonių, tie, kurie buvo pergalėję žvėrį, jo atvaizdą, jo ženklą ir jo vardo skaičių. Su avinėliu ant Siono kalno, su Dievo arpomis stovė jie, 144 tūkstančiai atpirkti žmonijos. Ir tarsi didelių vandenų šniokštimas, ir tarsi galingo griunstinio dundėjimas pasigirsta arpininkų, skambinančių arpomis garsai. Jie gieda naują giesmę priešai sostą, giesmę, kurios niekas negalėjo išmokti, išskyrus tuos 144 tūkstančius. Tai Dievo tarno mūsų giesmė, ir avinėlio giesmė, išvadavimo giesmė. Niekas kitas negalėjo išmokti tos giesmės, išskyrus tuos 144 tūkstančius. Nes tai giesmė, gimusi iš jų išgyventų patyrimų. Tokių patyrimų, kokių neturi niekas kitas, išskyrus juos. Tai yra tie, kurie lydė vinėlį, kur tik jis eina. Šie, būdami atpirkti iš žemės, iš gyvųjų tarpų, yra pirmienos Dievui avinėliui. Jie atėjo iš didžio sielvarto, jie atlaikė tokį nelaimės metą, kokio dar niekada nėra buvę nuo to laiko, kai atsirado tautos. Jie iškentė Jokūbo nelaimės meto kančias, jie buvo beštūrėjo, liejantis paskutiniams Dievo teismams. Štai kodėl 144 tūkstančių patirties niekas negali pakartoti. Štai kodėl mes sakome, kad šie 144 tūkstančiai, kurie atėjo iš didelio suspaudimo, pergyveno negandų išlėjimo į žemę laiką. Mes žinome, kad šios negandos bus išlietos po malonės durų uždarimo, kada tarpininkaujančio mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tarnavimo nebebus. Dėl to ši žmonių grupė ypatingai išsiskiria. Mes turime būti įsitikinę tuo, kad ši pranašystė teisinga, nes Biblija sako tą patį. Grįžkime prie Evangelijos pagal Mato 24 skyriaus. Mes jį dalyjame į tris dalis. Nuo trečios iki septintos eilutės tai mūsų laikas, kuriame mes dabar gyvename. Vietomis vyksta karai, badas, žemės drebėjimai, epidemijos,
ko esame liudininkais. Tai dar negalas. Po to ateis metas, kurį mes pavadiname mažuoju suspaudimu. Visas pasaulis susivienęs prieš Dievą ištikimus žmonės, bet malonės laikas dar nebus pasibaigęs. Ir tada iškils stiprus pasipriešinimas tiesai. Bet tuo pačiu Dievas duos ypatingą jėgą ištikimoms sieloms ir Evangelija bus paskelbta su didžiulė jėga paliudyti visoms tautoms. Kada tai įvyks, Dievas žino, kada tai įvyks, mes jokių datų nenustatome, jokių būdų. Kada visa tai nutiks, malonės laikas pasibaigs. Prasidės didysis suspaudimas, kurį išgyvens šie 144 tūkstančiai žmonių, gyvendami be tarpininko. Ir kada jie tai padarys, visas pasaulis pamatys Dievo teismo teisingumą. Ir Dievas galės sukrauti šventykloje esančias nuodėmes ant šetono. Štai maždaug tokia įvykių panorama. Mums labai svarbu tai suprasti. Aš noriu, kad dar perskaitytume keletą citatų, kad galėtume įsitikinti, kad einame teisingu keliu. Liudijimai bažnyčiai 5 tomas 452 puslapis. Įsakas, suteikiantis popiežiaus dekretui galę pažeisti Dievo įstatymą, visiškai atskirs mūsų tautą nuo teisingumo principų. Kai protestantizmas išties ranka per bedugnę, kad paduotų ją Romos valdžiai, kai Romos valdžia išties ranka per bedugnę, kad susijungtų su spiritizmu, ir kada įtakojama šios trigubos sąjungos mūsų šalis atmes visus savo konstitucijos principus, atstovaujama protestantų ir respublikonų valdžios ir dalyvaus popiežiaus klaidų ir apgaulės skleidime, tada ateis laikas neįprastam šetono darbui ir pabaiga bus labai arti. Į ką mes turime atkreipti dėmesį? Mes nežinome Kristaus ateimo datos, mes nežinome malonės laiko pabaigos datos, bet šventasis raštas ir pranašyšių žodis perduotas per Eleną White duoda mums kryptį, duoda mums pirmą ženklą, pirmą kelio rodiklę. Kada Amerikoje bus sudaryta triguba sąjunga tarp bažnyčios, valstybės ir pagonybės, kuri susilies su krikščionybe, bus žengtas žingsnis pakeisti konstituciją. Labai svarbu tai stebėti. Kada šie pakeitimai bus padaryti, turime žinoti, kad tai jau arti, kad mes labai priartėjome prie greitos visų įvykių atomazgos. Kaip ir Romos armijos prisartinimas buvo ženklas mokiniams apie neišvengiamą Jeruzalės sunaikinimą, taip ir šis atsitraukimas bus ženklas, kad Dievo kantrybės matas yra perpildytas, kad mūsų nacionalinis neteisingumas pasiekė savo ribą ir kad gailestingumo angelas yra pasirengęs išskristi ir daugiau nebegrįžti į žemę. Ir tada Dievo tauta atsidurs tokioje neviltyje ir varge, kuri pranašai apibūdino kaip nelaimės metą Jokūbui. Matote, kokia harmonija tarp knygų didžioji kova ir liudijimai bažnyčiai. Jokūbo nelaimės metas arba didysis suspaudimas prasidės tik po malonės durų uždarimo, ne anksčiau. Bet kada Amerika pasikėsins pakeisti konstituciją, tai mums turi būti pirmąją kregždutę to, kad laikas arti. Į ką dar mes turime atkreipti dėmesį? Liudimai bažnyčiai 5 tomas 465 originalo puslapis. Jau netoli tas laikas, kai mes, kaip ir pirmieji mokiniai, būsime priversti ieškoti prieglapščio labiausiai apleistose ir atokiausiose vietose. Taip kaip Romos kariuomenės apgulimas Jeruzalėje buvo ženklas rytų krikščionėms bėgti, taip ir mūsų tautos galios pasireiškimas per sekmadienio dienos įsaką bus perspėjimas ir mums. Sekmadienio dienos įsakas Jungtinėse Amerikos valstijose. Vadinasi, pirmas ženklas – tai konstitucijos pakeitimas. Antras – artimesnio Kristaus ateimo ir malonės durų uždarimo ženklas, kada jau reikia veikti, tai sekmadienio dienos įsakas. Tuomet ateis laikas, kai turėsime palikti didžiuosius miestus ir pasiruošti išvykti iš mažesnių miestų ir kaimų ir ieškoti prieglapščio pačiose nuošaliausiose vietose. Štai, brangieji, šis momentas, kuris mums bus lemiamas, kada išeis sekmadienio dienos įsakas Amerikoje, tada malonės angelas faktiškai bus pasiruošęs palikti žemę. Ir mes turime pamiršę visus prisirišimus, visus su šiuo pasauliu jungiančius ryšius, viską palikti ir Dievo vadovaujami, palikti tankiai apgyventi tas vietas ir prašyti Dievo malonės, kad Jis mus nukreiptų ten, kur reikia, kad mus paslėptų, kadangi prasidės teismai, kurie jau bus be malonės.
Neužilgo po sekmanio dienos įsako malonės metas pasibaigs. Kaip jau kalbėjome, nebus pasakyta tiksli data, nebus pranešimo, kaip dabar sako. Karantinas nuo tokios tai iki tokios tai dienos. To nebus. Mums duotas dvi kelio rodiklės. JAV konstitucijos pakeitimas ir įsakas. Kai šis įsakas nuskambės, mes turime žinoti, kad turime labai mažai laiko, kaip ir Kristaus mokiniams, ir turime skubiai palikti savo gyvenamąsias vietas ir ieškoti prieglobščio. Tokia yra šventojo rašto tiesa. Tokia įvykių panorama ir ją patvirtina Biblija. Mes neturime galvoti, kaip kai kurie sako, kad adventistai pasitikė tik Elena White. Tai, ką mes dabar perskaitėme jos darbuose, pamastysime ir apreiškimo knygos 13 skyriuje. Tai buvo užrašyta ir išpranašauta dar pirmame mūsų eros amžiuje. Apreiškimo knygos 13 skyriaus 14 eilutė. Jis suvedžioja žemės gyventojus tai ženklais, kuriuos jam buvo duota daryti. Tai yra, iš žemės išeinančiam žvėriui mes tikime, kad tai Jungtinės Amerikos valstijos. Jam duota daryti ženklus žvėries akise, tai yra pirmo žvėries popiežijos. Sakydamas žemės gyventojams padaryti žvėries atvaizdą, kuris gavo žaizdą nuo kalavijo ir išgyjo. Apreiškimo knygos 13 skyriaus 14 eilutė – tai tas laikas, kuriuo mes gyvename. Jums dabar aišku, kodėl pas mus vyksta tokie įvykiai. Mes ruošiami tam, kad priimtume žvėries atvaizdą. Šiandien jau tai nepaslaptis, kad Didžiosios Britanijos vyriausybė siūlo sudaryti laikiną pasaulinę vyriausybę. O tai jau ką reiškia? Šito dar nėra, pasaulinės tvarkos nėra. Mes gyvename, kada pildosi šie žodžiai, kada vyksta žmonių nuteikinėjimas, vyksta žmonių paruošimas. Tai negalas, kaip sakė Kristus, Evangelijos pagal Matą 24 skyriaus nuo 3 iki 7 eilutės. Tai dar negalas. Žiūrėkite, kaip stulbinančiai keičiasi situacija sekančioje eilutėje. Apreiškimo knygos 13 skyriaus 15 eilutė. Jam buvo duota suteikti žvėries atvaizdui dvasę, kad žvėries atvaizdas imtų kalbėti ir padaryti taip, kad visi, kurie atsisakys garbinti žvėries atvaizdą, būtų nužudyti. Štai visai kas kita. Čia jau parodyta, kad bus žudomas kiekvienas, kas nepagarbins žvėries atvaizdo. Tai mažojo suspaudimo pradžia. Tai mažasis suspaudimas, kuris atitinka Jėzaus Kristaus žodžius Mato Evangelijos 24 skyriaus nuo 9 iki 14 eilutės. Ten taip pat parašyta, kad būsite nekenčiami visų tautų. Tai ir yra žvėries atvaizdas jau veiks. 15 eilutė. Jam buvo duota suteikti žvėries atvaizdui dvasį. Ar matote analogiją to, kas čia vyksta su pradžios knygos 2 skyriaus 7 eilutė – žmogaus sukūrimu? Dievas iš pradžių sukūrė žmogaus kūną, o po to įpūtė jo šnervės gyvybės alsavimą. Čia šioje eilutėje parašyta, kad jam tik bus duota teisė suteikti žvėries atvaizdui dvasį. Tai reiškia, kad kūnas jau padarytas. Planas jau yra, jau viskas paruošta. Reikalingas tik mūsų pasiruošimas tam, kad mes tai priimtume, kad su tuo sutiktume. Todėl šiandien jokių būdų negalima sakyti, kad mažasis suspaudimas jau prasidėjo. Jį nurodo tas faktas, kad žvėries atvaizdui bus suteikta dvasia. Galima sakyti, kad kada bus sukurta pasaulinė vyriausybė, tai ir bus mažojo suspaudimo pradžia. Bet tai dar ne viskas. Kad atskirti savus nuo svetimų, toliau skaitome prieš knygo knygos 3 skyrių, kas bus padaryta. Jis, tai yra žvėris nuo sausumos, tai yra Jungtinės Amerikos valstijos, suteiks žvėries atvaizdui dvasę. Naujos pasaulinės vyriausybės sukūrimas ateis iš tenai. Ir kada nauja pasaulinė vyriausybė bus sukurta, kaip rašo Elena White, konstitucijoje bus atlikti pakeitimai. Jungtinės Amerikos valstijos padarys taip, kad vers visus mažus ir didelius turtuolius ir vargšus, laisvuosius ir vergus pasidaryti ženklą ar dešinės rankos ar bankaktos, kad ne vienas negalėtų nei pirkti, nei parduoti, jei neturės to ženklo ar žvėries vardo ar jo vardo skaičiaus. Matote, kaip apreiškimo knygos žodžiai dera su tuo, kas skaitėme Elenos Vai darbuose. Iš pradžių konstitucijos pakeitimai, žmogaus sąmonės paruošimas priimti žvėries atvaizdą, o po to sustiprinimas, sekmadienio dienos įsako įvedimas. Aš tikiu, kad tai ir bus išorinė matoma žvėries ženklo dalis – sekmadienio dienos šventimas. Todėl, brangieji, prašau jūsų, jokių būdų nereikia sviruoti nei protu, nei širdimi. Mes truputėlį pamatėme įvykių, kurie turi vykti panoramą.
Todėl, kada pamatysime, kad sekmadienio dienos įsakas priimtas Jungtinėse Amerikos valstijose, turime suprasti, kada iš tikrųjų atėjo galas. Reikia slėptis, kur tik mūsų viešpats ves, ir būti pasiruošamiems išlaukti šią sumaišties laiką. Pabaigai noriu pasakyti keletą žodžių paskatinimui, ko mums tikėtis tuo paskutiniu laiku. Dievas kviečia mus tikėti, pasitikėti juo. Būtent tikėjimas yra esminis ir svarbus faktorius to, kad mes išgyventume tuos laikus. To reikia šiandien. Tai pirmas etapas. Mes gyvename šiandien. Tai parašyta Mato Evangelijos 24 skyriuje ir Apreiškimo knygos 13 skyriuje. Tai bus būtina mažojo suspaudimo metu, kada bus suvaržymai, persekiojimai ir netgi žudimai, ir labiausiai to reikės didžiojo suspaudimo metu. Mums nereikia tikėjimo, būtent tikėjimo, santykių su Dievu. Jie turi būti sukurti kito, kai visa tai prasidės. Todėl angelai ir sulaiko vėjus, kol bus uždėtas antspaudas žmonių širdise, kol nepasiruoš tauta, kurie atsilaikys šioje kovoje. Tai svarbu. Prisiminkite mažą pavyzdį, kada Dievo tauta išėjo iš Egipto, Dievas įvykdė nuosprendį, išvėjo 10 negandų. Dauguma egiptiečių, faraonas didikai, tai priėmė kaip Mozės burtus. Kai kas gali būti tai laikė tiesiog nelaimėmis, atsitiktinai atsiradusiomis. Bet žydai tame matė Dievo ranką. Jie suprato, kai tai jiems skirtas Dievo balsas, kuris skatina suartėti su juo tuo metu. Bet kas įvyko vėliau, kada žydai ėjo per dykumą? Buvo alkis, jie norėjo gerti, trūko vandens. Ir kas nutiko? Jie prarado tikėjimą. Ir ką pasakė žydai Mozei? Kodėl tu išvedei mus žūti? Juk visai neseniai tikėjo ir matė, kad Dievas juos išvedė. O dabar, kada jie prarado tikėjimą, jų suvokimas visiškai pasikeitė. Tikėjimas Dievu ir asmeniniai santykiai su Juo padeda matyti įvykius teisingoje šviesoje. Ir te padeda mums tame viešpats. Kaip parašyta pranašo Malachijo knygoje 3 skyriaus nuo 16 iki 18 eilutės. Dievo bijantis kalbėjosi vienas su kitu. Viešpats stebėjo ir klausė. Buvo parašyta jo akivaizdoje atminimo knyga apie tuos, kurie bijo viešpatės ir gerbė jo vardą. Jie bus mano, sako kareivijų viešpats. Tą dieną aš padarysiu jūs savo brangenybėmis. Aš jų gailėsiuos, kaip gailėsiu žmogus savo sūnaus, kuris jam tarnauja. Tada jūs matysite skirtumą tarp teisėjo ir nedorilio, tarp to, kuris tarnauja Dievui ir to, kuris jam netarnauja. Mūsų kanalas vadinasi Vrėmė blyska, laikas arti. Jis iš tiesų arti, laikas, kada reikia kreiptis į Dievą ir su juo suartėti būtent dabar, būtent šiandien, šiuo metu. Netidėliokite jo rydienai, rytojaus gali ir nebebūti. Gali nebebūti tokio aiškaus kvietimo atgailauti, kurį girdite savo širdyje. Būdami jo bendradarbiai, jūsų taip pat prašome, kad nepriimtumėte Dievo malonės veltui. Nes jis sako, aš išklausiau tave priimtinu metu ir išgelbėjimo dieną aš padėjau tau. Štai dabar yra priimtinas metas, štai dabar išgelbėjimo diena. Brangiai, tai mano kreipimasis į jūs. Viešpats paskatino mane visą tai išsakyti, kad jūs nenuliūstumėte, nesviruotumėte. Šiandien laikas ieškoti Dievo ir tebūnie palaimintas jo vardas. Kviečiu jūs maldai. O didingas mūsų Dieve ir Karaliu, mes iš viso sielos širdingai dėkingi tau už tavo malonę, meilę kiekvienam iš mūsų. Ir mes prašome tave šią valandą, kad tu palaimintum mus ir padėtum priimti tvirtą ir nepajudinamą sprendimą. Tarnauti tau, ieškoti tave kiekvieną dieną, ieškoti tavo vadovavimo ir visame kame tavimi pasitikėti. Viešpatie, išgelbėk ir mane, ir visus manęs dabar klausančius ir žiūrinčius šį tyrinėjimą. Tebūna tavo vardas palaimintas, Jėzaus Kristaus vardu. Amen.